Tada buvo aukščiau normos. Mano vyras kasdien sakydavo, kad gerų. Šios sienos tapo milžiniška freska. Deja, Pauliau, ne ant kiekvieno, o ant vieno daugiau aukščiau. Gal ant kiekvieno paskui. Galbūt nukopijos. Taigi, tai ne šiaip savo koks kūrinys. Jis pavadintas yra vandenynų širdies plakimu ir siūs žinutę žmonėms, kad turime neteršti, pasirūpinti ir apsaugoti planetos vandens telkinius. Apie tai, kaip sekasi ispanams dirbti tokiu oru ir kaip į freską reaguoja vietiniai, gyventojai domisi Aurelijus Bezekavičius. Labas vakaras. Galbūt kai kurie žiūrovai pamena, kad lygiai prieš savaitę aš su dviem garsiais užsienio keliautojais lankiausi Vilniuje Karoliniškių rajone ir šiame rajone jie ieškojo sovietinio palikimo. Šiandien aš vienas pats esu Karoliniškių rajone ir noriu pademonstruoti, kad netgi ant sovietiniais laikais statytų pastatų gali atsirasti kūriniai, kurie deklaruoja vakarietiškas vertybės. Konkrečiai kalbu štai apie šį gigantišką kūrinį, gigantišką freską 300 kvadratinių metrų, kuri kaip tik prieš mūsų akis gimsta ir ją kūrė 4 menininkų iš Ispanijos komanda. Beje, ši freska siunčia ir žinutę apie klimato kaitą, nori į tai atkreipti žmonių dėmesį, kokia yra konkreti ta žinutė, kaip atsiranda ši freska, ar sunku tą daryti tokiomis oro sąlygomis. Mes netrukus pasikalbėsime su vienu iš Ispanijos menininkų. Papasakokite, kokią žinutę siekiate pasiųsti su šia freska. Mes atvykome čia bendradarbiaudami su tarptautinė nevyriausybinė organizacija Our Fish. Su jais kartu norime atkreipti dėmesį tai, kaip svarbu išlaikyti švarius mūsų vandenynus ir vandens telkinius, nes jie yra mūsų planetos širdies dalis. Ar tikite, kad kai freska bus baigta, žmonės supras šią žinutę? Galia yra žmonėms priminti apie svarbius dalykus, įkvėpti juos. Jei žmonės nesupras žinutės, ant freskos parašysime trumpą moralą, apie ką yra šis piešinys. Kai užbaigsite kūrinį, ką jame bus galima pamatyti? Mes davėme freskai pavadinimą vandenynų širdies plakimas. Kūrinys yra širdies formos, o viduje galima pamatyti vandenų biologinę įvairovę. Koraliniai rifai, žuvys, delfinai, banginiai, vėžliai. Visi šie elementai ateina iš vandens ir tai primins, kas yra planetos širdies dalis. Jūs tapote ant 9 aukštų pastato sienos 300 kvadratinių metrų dydžio kūrinį. Turėtų būti sunku. Sunku ne dėl dydžio, esame įpratę tapyti didžiulius kūrinius. Tačiau sunku dėl oro, nesame įpratę dirbti tokiame šaltame ore. Visgi, kai esi viršuje, tapai, esi susijaudinęs, susikaupęs, nebūna taip šalta. Papasakokite, kokią įrangą naudojate, kiek teptukų reikės, kiek dažų išnaudosite. Tiksliai dar nežinome, viskas bus dar aiškiau, kai freską užbaigsime. Bet tikrai reikės 100 teptukų ir maždaug 200 litrų dažų. O dabar einam žmonių, pabandysim paklausti, ką jie mato žiūrėdami šitą freską ir ar šitą freską tinka Karoliniškiams. Ką matau? Nu kokius, ar gyvūnus, ar dar kažką? Nu, lyg tai pagal mane yra truputį gabaliukas širdies. Aha. Lapeliai kažkokie tai. Nu čia lyg tai kaip delfinas, ne delfinas. Nu, freska man patiko. Nu, žinokit, beveik viską teisingai ir pasakėt, nes pavadinimas freskos yra vandenynų širdies plakimas, tai yra širdies forma ir tada vandenynų flora ir fauna. Tai gerai išvelgėt, patinka freska. Labai. Tai reikia vandenynais pasirūpinti, neteršti jų. Tai čia būtina, aš maišiukus ir taip neėmu, jeigu man nereikia. Paimu daliai skimnu ten obolių ir kraušų kokią, arba ten ką nors, aš sudedu į vieną. Kam nešti ir paskui išmesti. O šitaip. Ką matot į šitą kūrinį žiūrėdamas? Kokius objektus, gyvūnus gal išvelgėt? Nu, nežinau, dar čia nebaigta turbūt piešti, čia sunku pasakyti. Kol kas dar nieko nematot? Dar kol kas nesuprantu. Bet šiaip kaip bendras vaizdas patinka? Nu, tai aišku, gražiau, negu kad čia kaip numalevoja grafičiais visokiais. Tai geriau jau tokia freska. Taip, čia pirštai matosi, nežinau, kažkas čia dar bus. Nu, įsižiūrėkit, pasakykit, ar matot kažką tai. Nežinau. Gal kalėdinė kokia dekoracija? Ne, ne kalėdinė. Nu, nesupratau. Kas galėtų būti dar? Na, tikrai labai gražu, tikrai pastebėjau tik tai. Bet išvelgėt, vat matot dabar, pavyzdžiui, žuvis, koralus? Ai, dabar matau. Uhum.
Žuvys nelabai matau, o vat karalus tai matau. Karalus labai matau. Ai, žuvys matau. Matau. Matot dabar jau. Ačiū Jums. Kaip parodo, tai mato. Bet iš tikrųjų labai gerai. Ir ne meno kūrinys ir turi kelti daug klausimų ir sakyti, ką jūs matote ir pasakoti, taip lavinama fantazija. Šiaip geroj vietoj tas devynaukštis ten stovi, jeigu reklama kokia užkabintų, tai gyventojai gautų kompensaciją už šildymą. Tu iš karto apie pinigus galvoji, ne, reikia ir apie grožį pagalvoti, praturtinti savo dvasę. Gražu, gerai, tie pilki namai visi vienojo jas, kai atsibodė yra. Norėtum, kad ant kiekvieno daugiau čia būtų. Bet Karoliniškėse užtat niekas nefilmuos kelinto kokio ten serialo iš tuonų senų laikų. Kitur, Šeškiniai, pavyzdžiui. Gerai, o dabar pasižiūrėkime, kaipgi Amerika ruošiasi kalėdoms artėjančioms, nes viename Amerikos prekybos centre pastatyta didžiausia.